antrosiose varžybose Vilniuje iškovojote gan lengvą pergalę. Ar tikėjotės? Ta pergalė, jinai tokia nelengva, pasakyčiau, kad ten praktiškai kažkas analogiškos rungtynės, kaip ir šiandien buvo. Paprasčiausiai, kaip ir aš po pirmų rungtynių minėjau, mes pasistudijavom, pasižiūrėjom priešininkų tą vadinamą spaudimą. Pavyko sužaisti, ko pasiekoje pasidarėm tą rezultatą, ten apie 20 taškų. Ir ramiai baigėm rungtynės. Šiandien tokios rungtynės, galiu pasakyti, gal irgi nervotesnės, bet kažkas panašaus antras rungtynės. Vat šaunu, kad vyrai nesustoja, kai rezultatas mažinamas ir eina į priekį, džiugina. Koks jūsų požiūris į Vilniuje įvykusį konfliktą? Kad ten jis, man atrodo, išpūstas daugiau burbulas žiniasklaidos buvo. Tas visos rungtynės čia tokios buvo, tokios skybios ir tie žaidėjai tų smulkmenų konfliktėlių. Paprasčiausiai gal tos diskvalifikacinės pražangas ten, kur teisėjai davė, gal čia šitas davė, kaip pasakyta, tokį pagrindą manyti, kad čia kažkas vyko. Bet aš manau, kad natūralu krepšinį pasitaiko tokių momentų, o šitą įskirt momentą iš rungtynių, tai nemanyčiau, to labiau rezultatas buvo jau apie 24 taškus mūsų. Po trijų kelinių buvo gan didelė persvara. Ketvirtame atsiplėšėte. Gal varžovas? Čia jūs apie šitas rungtynės? Taip. Nu, varžovas, matot, mes gal turim ilgesnį soliuką. Vienas dalykas, kitas dalykas. Nu, sunku čia pasakyti. Aš laikausi tos pačios minties, kad akademija vis tiek stipri komanda ir kad mums pavyko laimėti seriją 3-0. Čia yra mūsų komandos žaidėjų nuopelnas. Iš esmės, tos rungtynės pirmos, tokios nervuotos, gal davė postumį į priekį. Ir mes tą seriją laimėjom 3-0. Pirmos rungtynės būtų susiklostę kitaip, vėl nežino, kaip būtų buvę. Ketvirtfinalyje laukia mačas su lyderiais Klaipėdos Nafta Unilaivytės komanda. Ko tikitės? Mes nesiruošiam šitoj serijoje Laivytė atiduoti nei vienos pergalės lengvai. Mes tikimės įveikti ją ir gal čia per skambį skamba. Aš tikiu savo žaidėjais ir kausimės iš paskutinių. Dėkui ir sėkmės. Ačiū.